pavardė? Antonovas. Vardas? Vidas. Tėvo vardas? Kalinas. Kada gimęs? 39 metų. Teistas? 2 kartus. Paskutinis teistumas kada? 93 metais buvau teistas. Už reketą. Už ką? Už reketą. Po parką vaikštavo kelėmis gana. Aš duodu, atankit, sustojėk, stojėk, į kelią, va čia kaip ir traukiu, tu rankom taip, kur neleiš man praeiti, o aš duodu tau, tu krenti, krenti ant žemės, ir aš pradedu bėgti. Dabar nenusikali kelius, dabar senas pasenas, bet dabar biški pasenas. Ir nesvaru, jaunas ar tu senas.